Na ir turime dar vieną siuntinuką nuo žiūrovų, beje, galite siūsti ir per Omnivą, jeigu kas ką norit. Išpakuokime šį žvėrį. Tiksliau, net nežinau, kas čia yra. Greičiausiai, kad automobilis. Automobilis. Mikrobangų krosnelė. Progresuojam. Na ir pažiūrėkime, ką čia turime. Ogi kažkokių dėžučių, nemažai visokių velnių, kas čia dabar. Visokių velnių, kaip matau, tikrai. Apšvietimas čia. Ai, čia žiūrėkit, čia kaip Audi bus. Ant Starleto. Ne, ne, nežinau, gal geriau nereikia tokių fotografijų daryti, bet kažkur tai tikrai, manau, galima panaudoti. Toliau kas čia. Kas čia akumuliatoriaus apsauga. Dar nežinau kas čia, bet galbūt, kad čia geras daiktas, kaip ir visi čia geri daiktai yra. Dar vienas šitas apšvietimas, tai aišku, taigi reikia dviem lempom. Ai, čia daviklį įsukti, gali įsukti, kokį daviklį supranti ant šlangos, taip perkerpi šlangą, užmauni čia čiukšt, čiukšt. Ir gali daviklį kokį temperatūrinį įsukti, pavyzdžiui, įsivaizduojat, kaip mandrai gaunasi. Ledukai, ledukai čia. Kažkoks žmogus biškiai išibėjaus, man atrodo, užsipirkęs reikalų. O čia? Čia toksai, kaip sakyčiau, planšetės dėklas. Gaila, kad planšetės tokio dydžio neturim ir šiaip aš planšetės nenaudoju, bet gal kokią ranką įkišim, kai šalta bus. Kas čia? Bulvytės frigalėsim gamintis. Eik, tu gaut visą gyvenimą svajojau apie tokį dalyką. Čia bus, man atrodo, dar naujas video kitam kanale toj su tokiais dalykais. Kas čia? Čia FM transmiteris bus? Su iPhone'u jungtim? Gaila, kad iPhone'u neturiu. Na, ką gali žinot, gal vieną dieną, vieną gražią dieną, po kokių 10 tūkstančių metų, kokį 3GS seną pirdylą turėsiu. Kaip, pavyzdžiui, ten bus apokalipsija ir nieks daugiau neveiks, tik tai iPhone'ai seniai. O, čia žiūrėkit, va, čia tai geras daiktas, matau, jau matau, kad čia rimtas daikčioks yra. Gaugiapodas. Gaugiapodas čia yra. Gaugiapodas. Gaugikių prisimeti, supranti. Va. Šitas iš tikrųjų labai, labai naudingas dalykėlis. Aišku, čia paprastas toksai, nu, to prasme, jie visi yra paprasti. Čia ant panelis. Užsimėtėjai savo, susimėtėjai gaugęs ir tvarkingai, tai ne tai, kai buvo klyjo arba žigulį. Žigulį tai dar ten plus minus ten tokia, tai netyčia gausi visai padorį. O čia irgi vėl gaugia podas, kitas, kur taip sakant, užsideda ant stoikės. O šitas juodas be jokių tekstūrų, šitas gal netgi man labiau patinka. Ant stoikotės paukštiktais čia bus. Keičias, įdomu, kam čia skirta, kad taip išformuota. Čia universalus tipo, nu vis tiek kažkam tai buvo skirta konkrečiai, manau. Bet nesvarbu, manau, pritaikyti galima. Ir dar vienas gaugia puodas, kuris yra dviems skirtas, dviems poreliai. Labai gerai, labai gerai. Labai geri dalykai, šitų kažkada planavau užsipirkti, bet kadangi taip konkrečiai dar nebuvo kam naudot, tai taip sakant ir laukiau savo. Palaukiau. Kol prireiks, dar neprireikė, bet prireiks. O ką čia turim? Čia turim adaptę. Kas čia? A, čia šakotuvas, ta prasme, iš, tarkim, vieno linijinio, tiksliau, vienos poros linijinių, padaro dvi poros linijinių. Jei! Nu, kažkada reikėjo man tokio dalyko, kai stiprintuvą jungiau, jam reikėjo stiprintuvai keturių linijinių, kad visos kolonkės grotų, o pas mane, nu, neapsimoka keturių linijinių vest, nes pats magas buvo. Tik tai stereo garsą davė, su raundu nedarė. Nu, žodžiu, smėtume, kad visai geras dalykėlis yra. Labai geras dalykėlis. Iš tikrųjų, kuo labiausiai džiaugiuosi, tai vat šito vat, nes aš jį naudosiu kiekvieną dieną, man atrodo. Persipirksim bulvių ir kaip dėsim free gaminti. Turbūt apie nieką daugiau ir nebus video, tik tai kaip bulvės free gaminti. Visokiom skirtingom technologijom, technikom, šitą dar reiks pasiskaityti, kas tiksliau čia, kaip čia kas daro. O čia iš tikrųjų yra labai puikus dalykas, iš tikrųjų kažkada galvojau dar, kaip čia taip reiktų padaryti, jeigu norėčiau. Tai pavyzdžiui, nu, iš tikrųjų naujasniais mašinuose labai dažnai
Radija būna, ta prasme, padaryta tiesiog, tu klausai muzikos, o kai baterija būna, voltažas nukrenta, nu, išsikrauna, jau iškrauna tą tavo radiją, tarkim, baterija kažkiek tais iki tiek, kad jau biški rizikinga, kad neužsivest gali, tai tada atjungia tą radiją ir neleidžia klausyt. Tai vat, šitas dalykas būtent tą ir daro. Tai čia galiu jungti beleką, nesvarbu, ar tu radiją pajungsi ar ką. Tai aišku, biškai perdaryti reikia, nu arba neperdaryti, tiesiog įkišti čia kažką. Ir kai baterija, akumuliatorius tiksliau, biškai jau, na, pasėdęs, kad jau mažokai to voltažo laiko, tai tada jisai paima ir atjungia. Ir ką aš galiu pasakyti apie visą šitą gėrį? Apie šitą visą gėrį galiu pasakyti, kad čia yra gėris vienas dalykas, o kitas dalykas tai belekaip ačiū tai tam, kas siunti. Labai ačiū tau, nes čia gėrio yra krūva, kur panaudosim labai puikiai. Ir šiaip žiūriu, bet kokiu atveju dideliausiai dėkoju. Labai ačiū ir visų geriausio iki kito karto.